kartu su Evgenijum, Virginijus, esame kelyje. Turiu vieną citatą, labai įdomią ir laukiu Evgenijaus nuomonės. Joje rašoma, kad būk savanaudis iki tol, kol tu galėsi būti dosniu. Evgenijau, ką tai reiškia? Labai geras šis dalykas, taip, labai. Čia yra energijos, energetinių mainų principas. Tai yra dėsningumas ir jį negalima nevalia pažeisti. Nesvarbu, ką jūs galite prisigalvoti, nuspręsti, jūs negalite duoti to, ko neturit. Todėl, kai sako žmogus, aš čia girdėjau šį komentarą, o jas, koks sėkingas buvo, kad egoizmas, o meilė sau, tai yra egoizmas. Nu, aš nežinau, ką pasakyti tokio. Tai, mylėti kitus, tu turi tik po to, kad tu myli savęs, nes tu gali duoti tik tai, ką tu turi pats. Jeigu aš, Virginijau, nori gerti, aš tu galiu duoti, čia vandens. Bet jeigu nėra, aš negaliu duoti. Energetinis principų mainų. Mainų principas. Todėl, pirmas dalykas, galim duoti, ką, nu, tarkime, ką turim. Ir dabar, jeigu taip sakyt, padėti kitiems paremti, gali tik tada, kada tai irgi taip pat turi. Bet, jeigu tu turi valgyti tik tai savo vienam, kaip tu gali padėti kitam? Tu pakenksi savo. Todėl, o kenkti savo negalima, nes nu, negali savo kenkti. Ir blogiausia, ką gali padaryti, nes tu turi savo gyvenimą tvarkyti, tu atsakingas už save. Ir todėl principas energetinių mainų taip vyksta. Pavyzdžiui, aš paaiškinsiu jūs iš santykių pusės, bus paprasčiau jūs pradėti suprasti. Jeigu esu vienas, tarkim, ten, nežinau, vyras, ar ten moteris, nesvarbu, imu vyras, esu vienas. Ar aš turėčiau dabar, kai aš esu vargšas, nieko neturiu, nieko negaliu, dabar bak, susiras moterį, prisigyvinti 5 vaikus ir jie visi skurs, badaus, gyvens gatvėje. Tai normalu? Nenormalu. Kodėl? Tai kad aš negaliu dar nieko duoti jiems. Aš negaliu nieko padėti. Kaip turi vykti normaliai? Normaliai turi vykti, gali vykti taip, kad aš esu, pildau save, vystau, realizuoju save, ir patrūkutu ką, pas mane atsirana tiek energijos, tiek laiko, tiek meilės, tiek jėgos, kad aš sako, klausim, aš galiu dar priimti į savo gyvenimą ir antrą pusę žmogui rūpintis jo. Nedaryti už jį viską, be abejo, bet rūpintis jo, nes mano gyvenimas taip sutvarkytis, galiu skirti laiko. Kas mane visada šiurpindavo tai, kad ant kiek tėvai nemoka skirti laiko vaikam, neturi. Atim 3 minutės iš darželio, į mėgoti, viskas. Kam tie vaikai tada? Kokia prasmė viso to? Arba santykiuose, vyro žmona, tai kad pasimato tik tai 15 minučių. Tai kam, čia yra baisu? Ir todėl, aišku, konfliktai, meilužiai, taip toliau, tai ką jūs norite? Taip yra. Todėl pirmiausia, aš išaugau tokią asmenybę, kuri, jinai, visko tiek turi, tiek susitvarkus, sako, nu aš turiu tiek energijos laiko, kad aš galiu priimti į savo gyvenimą kitą žmogų. Atėjo tas žmogus, wow, taigi mes iš karto atėmė iš mūsų laiką, energiją, mes treniruojamės, augam, jo treniruojamės santykiai, kaip aš įdomiai kalbu. Augam, vystumės, sakom, klausyk, mes taip puikiai sutarėm, mes taip sudėliom savo gyvenimą, mes turim daug laiko, mes keliaujamės, vystumės. Atėjo, mes jau galim skirti laiko, meilės dėmesio vaikui. Tada ateina vaikas į jūsų gyvenimą. Jūs vėl chaosas vyksta, ne, tokį vaikas, wow, jo, paskui tu truputį jūs įklausyk, nes taip susidėliau, mes galim antrą. Tai yra nustabu, tai yra dieviška. Taip pat vyksta ir su multi žmogum, nes yra žmonės, yra mono, nu, štai pasakykime, jo, kurie yra, aš tai mokinu mokyklą daug, tai esu duodu pažinti save, kas aš esu. Tarkime, jeigu jis specialistas, profesionalas žmogus, tai tu nekuri verslu. Tu įpaimi kažką ir tu esi prof, laikrodininkas, kirpėjas, lenktynininkas, jisai nekuria nieko, jisai vienas ant vieno su savo produktu, su savo darbu, jisai profas, Schumacheris, profesionalus lenktynininkas, jis neremontuoja mašiną, jis nepradavinėja reklamą ant formulės, jis nedaro nieko, jis vienas ant vieno su savo darbu, veikla. Ir todėl reikia suprasti, koks aš esu. Ir multi žmogus, tai yra tas, kuris taip daro, sukuria vieną verslą, jis sukuria, sako, klausyk, kažkaip laiko yra, paima kitą, trečią, ketvirtą, pildo save. Ir taip tas augimo principas, tas energetinių mainų principas, kai tu išaugini savo energetiką, žinias, asmenybės mastą, tu turi teisę, pasakykime, pritraukti, nežalojant savęs. Kitaip tu išnaudosi, pervargsi, pat nebus energijos, bus lygos, taip toliau. Mes vis tai matome pasaulyje. Neteisingas vystymasis žmogaus.
Todėl, draugai, budraukit, būkit sažiningi su savimi, įvertinkit savo galimybės, savo energiją ir tada tik dalinkitės. Nes pas mus labai mėgsta, patys nieko nepasiekia gyvenę, o aiškina kitiem, ką daryti. Todėl būkit pavyzdžių, tuot iš tikrųjų, tikrųjų tų pavyzdžių, kuris yra laimingas, kūrybiškas, kad dabar aš turiu tiek galimybę, potencialų, kad galiu padėti ir kitiem. Tada viskas puikiai bus, gausite dar daugiau ir galėsite padėti dar daugiau. Taigi, labai geras klausimas tikrai, ačiū Virginijau. Virginijau, vat, kaip tu kalbėjai, aš atsiminėjau irgi tokį dalyką apie šitą, susijusiu šitą citatą. Lėktuvose, jeigu būna taip atsisėdė, rodo apmokymus, iškrenta tuos kaukis. Taip. Žino tą dalyką, kad jeigu susėdė su vaiku ir lėktuvas taiga praranda sandarumą ir iškrenta degonės kaukės, kad kvėpoti neužduoti, nes aukštai nėra oro degonės, tai jeigu tu su vaiku sėdi, būna toks testas, kam uždeda kaukę pirmam vaikui? Ne, sau. Ir tada tu gali padėti vaikui. Jeigu tu vaikui uždėsi pas uždusi, vaikas visio, jisai nukenties. Todėl pirmiausia save išgelbėj, o paskui kitus. Nes kitaip nebus kam gelbėti. Todėl supraskite tai giliai. Jeigu jums kyla iš karto kažkokį, ne, nesąmonė, reikia ne apie save galvoti. Nei vieną nemačiau žmogaus, kuris iš tikrųjų vaikai taptų laimingi, sėkmingi, mokintųsi kur nors, jeigu jie vis pats nerealizuotas. Nemačiau tokių tėvų, kurie viską atidavė vaikam ir vaikė vau. Nemačiau. O mačiau realizuotus tėvus, kurie vau, daug pasiekė ir vaikai be abejo turi visas galimybės, nu, kol jie vaikai be abejo. Todėl viskas jūs, viskas nuo jūsų priklauso. Ačiū, Virginija. Ačiū Jums. Spauskit like, spauskit share, spauskit registruotis. Ir, o, kavinė, mes važiuom kavos gert, o Jums iki. Iki.